Kovo 4-ąją Seime jau 23-ąjį kartą vyko tradicinės šachmatų varžybos Lietuvos Respublikos Seimo taurė 2017-ieji, skirtos Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienai paminėti. Į varžybą susirinkusius daugiau nei 150 šachmatininkų sveikino Lietuvos ir užsienio politikai, Seimo nariai, kitų sporto šakų atstovai. Anot Lietuvos šachmatų federacijos viceprezidento Jono Sidabro, tai graži ir turi ne tik sporto, bet ir bendravimo šventė, džiuginanti šios sporto šakos profesionalus, entuziastus, vaikus. Visi žaidžia, džiaugiasi, per daug nepergyvenant dėl pralaimėjimų, džiaugiasi susitikę įvairiausių kraštų, įvairiausių profesijų žmonės, galbūt net vat, ką tik baigėsi prieš kelias minutės pagrindinis turnyras ir matosi, kad su kylančiom žvaigždėjom sėkmingai kaunasi tiek, kurio pavardės mes žinojom ten prieš 20 metų, prieš 25 ir jie būtent čia vat, Seime tokioj demokratiškai, bendruomeniškai atmosferai rodo savo rezultatus. Baigėsi vaikų turnyras, va, man kaip tik aš stoviu fone Viktorijos tarptautinės didmeistrės Šmilytės simultano vaikams. Tikrai tai yra šventė visiems ir tikrai ne patys tie rezultatai yra svarbus. Nu, žmonėm čia svarbu ką, įsirašyti savo pavardį ir laimėtojo taurės, kuri va, tradiciškai daug metų yra. Tai yra pagrindinis va, tas prizas ir susitikti, nes tie keliai šachmatininkų labai įvairūs yra, vieni išeina į politiką, kiti grįžta iš politikos ir būtent tai yra tokia graži susitikimo vieta, kas ir yra Seimas mūsų šiuo atveju. Akivaizdu, kad Lietuvoje šachmatų tradicijos yra gilios. Visada turėjome stiprių pasaulinio lygio šachmatininkų. Ir šiandien aš matau perspektyvų artimiausiai ateičiai ir tolimesniai, nes yra daug trenerių, kurie labai nuoširdžiai dirba, kurie tikrai yra pasišventę. Yra daug puikių šachmatų mokytojų. Daugelis tėvelių taip pat supranta, na, mano manimu, visiškai teisingai mano, kad šachmatai vaikams yra naudingi. Ne visi vaikai žaidžiantys šachmatais tampa profesionalais, tačiau visi, kurie išmoksta, visiems šachmatai į gyvenimą atneša kažką tai gero. Tuo aš esu tikra ir manau, kad tokie renginiai kaip Seimo taurė, jie tikrai padeda populiarinti šachmatus, jie padeda pritraukti dėmesio mūsų žaidimui ir ilgainiui aš manau, kad tiesiog ta gera žinia apie šachmatų sportą, ji greičiau plinta. Taigi aš manau, kad perspektyvos Lietuvoje yra visai neblogos, jį pavyks mums įgyveninti, o aš tikiu, kad bendromis jėgomis pavyks ir šachmatų mokyklose projektą. Tai tikrai turėsime naują kartą, stiprią kartą ir tiesiog žmonių, jaunų žmonių, kurie mokės ir susikaupti, kurie gebės puikiai susikoncentruoti į vieną veiklą ir tiesiog galbūt ir mokės išmoks garbingos kovos, gražiai laimėti ir garbingai pralaimėti. Buvęs Šiaulių universiteto dėstytojas, nepriklausomybės akto signataras, 85 metų senioras Mindaugas Takvilevičius, nė karto nepraleido varžybų Seime organizuojamų nuo 1995 metų. Dvi priežastys. Viena priežastys, kad turiu labai daug mielų draugų ir iš aukščiausios tarybos, ir iš Seimo, tiesa, iš aukščiausios tarybos mes ir tai du dabar esame, dalyvaujame. Ir laukiu, kada aš su jais galėsiu pasimatyti, susitikti. Mes juk ne tik tai priešininkai, bet ir draugai pasišnekame. Tai viena priežastis. Antra priežastis, žaidžiant šachmatai žaist aš kaip profesionalas nemoku, teorijos nemoku, kantrybės neturiu ilgai skaičiuoti variantus, bet man atsiranda kartais labai tokių klastingų minčių, labai kūrybos, kurias priešininkas nepastebės. Ir jeigu iš 10 partijų vieną kitą pavyksta šitą sukurti, tai aš džiaugiuosi labai ilgai. Seimo taurės varžybos neįsivaizduojamos ir be Richardo Fichmano, daugelį metų treniruojančio vaikus. Tai yra vienintelė šalis Lietuva, kuri būtinai praveda didelį, gražų tokį renginį savo parlamente. Ot nėra kitos šalies, kuri tokį renginį organizuotų. Dėl to čia per daugybę metų apsilankė labai daug įvairių politikų, šachmatų federacijos, pasaulinės šachmatų atstovų. Jie buvo čia ir žaidė draugiškų partijų, atidarė renginius, buvo kitų šalių politikai.
ypač tie, kurie mėgsta žaisti šachmatais ir atvyksta. Tarp jų, pavyzdžiui, iš Latvijos, Latvijos Seimo narė, kuri yra puikiai šachmatininkė ir tarptautinė didmeistrė. Čia mes turime kitų federacijų prezidentai, čia žaidžia šachmatais. Taigi renginys iš viso, turint omeny tiek suaugusių, tiek vaikų varžybas, labai įdomus. Varžybas organizavo Seimo kanceliarija kartu su Lietuvos šachmatų federacija, Lietuvos šachmatų mėgėjų federacija ir Vilniaus šachmatų klubu.